Siemens Arenos. Čia jau netrukus BCF LKL čempionato pusfinalio. Trečioji dvikova tarp vietos Lietuvos Ryto ir Klaipėdos Neptūno. Klysta Medžinas atlikdamas perdavimą ir Seibutis pabėga. Labai keistas buvo Medžinas prie Tūnų. Reikia išnaudoti šitą atkarpą dėl to, kad kažkaip man nėra jokių abejonių, kad matysime ir geresnių Lietuvos Ryto atkarpų. Šio Klaipėdos Neptūno komandoje aibė pasikeitimo. Oi, Krisas Kremeris, vaikiška klaida, dviese prieš vieną. Ir du taškai ir pažanga, pavyzdžiui, šitam Petersonui. O, Mavrokepolidis! Ir iš viršaus. Dabar irgi žaidžia ties klaidos riba, bet kadangi jos pavyko išvengti, po to jau didelis atsikirtimas. Taip, Pizonis prie... Tai netaiklus metimas. O, koks geras! Noriu atkreipti dar dėmesį į vieną detalę, kad Lietuvos Rytas pirmose rungtynėse labai daug taškų pelnė. Taip, besiginančių žaidėjas kartais atrodo kaip sasiskos, aišku, ne lietuviškas žodis ir... Kokia įspūdinga ataka. O Mavai pametęs kamulį. Ai, Beronas paleidžia Filco, bet Martynas Sekotas, kaip aukštai kyla, blokuoja metimą. Ir čia Matas Jucikas. Su pusantro bato žaidžia dabar Seibutis. Ir taškai. Seibutis irgi prašo keitimą. Neptūnas pirmauja 8 taškais. Taip, labai dideli sveikinimai ir komplimentai Klaipėdos Neptūno komandai. Klaipėdos Neptūno komandos žaidimas buvo tiesiog geriau subalansuotas. Klaipėdos Neptūno komanda pirmavo beveik. Neptūnas išvengė tų didesnių duobių. Vienu metu net 11 taškų persvarą turėjo svečiai. Ir vėl Simas Galdikas, net buvo dabar komiška situacija dėl to, kad kamuolys grįžo į aikštę iš apačios lanko. Jėlius, Mavrokepolidis atėjo į pagalbą Lukauskiui, bet čia kokia įkybinė persvara. Ir du taškai. Įdėlį, Klaipėdos Neptūno komandos trečioje ketvirčio pabaiga. Milionis. Ir Tomo Delinkaičio atsakymas iš tolimos distancijos. Na, detalė ir šis sprendimai darosi svarbesnį. Ir Džiūnas apgavo Filsą, nesinaudoja užsvarą. Puikiai gynasi Mavrokepolidis iš užakamulį. Seibučiai, koks gražus Lukauskio klaidinamas judesys, apgauna Seibutį. Lukauskiai prašoko ten Delinkaitis. Kokį čia dabar metimą paleidžia, Jerry Johnsonas. Bet jeigu būtų buvęs viduryje, būtų galėjęs visą laiką turėti manevro. Ir tai yra viskas, Rokas Giedraitis, manau, kad turbūt išsigelbės. Tai yra viskas, pelnyto Lietuvos Ryto pergalė. Labai atkaklios, gal ne pačios gražiausios rungtynės.